Taigi vieną vakarą tiesiog sulaukėm skambučių iš mokytos, iš mokyklos, kad mano sesė išdarinėja kažkokius nesąmoningus dalykus. Tavo sesė metų kiek? 12. 12. Taip, čia jaunesnė sesė. O Dieve. Taip, ir tiesiog pasakojo, kad jie atėjo su, galima sakyti, su pjaustytom rankom. Jie kaip to net neslepa, galima sakyti. Ir tuo pačiu vaikščiojo pas klasiokus ir jiems siūlė tai žaisti. Tai aš iš karto mane ištiko šokas, galima sakyti iš karto. Galima klausimą, tu jau buvai tada blogerė? Taip, aišku. Tai čia nesenai buvo gal 3 savaitės gal kažkur. Jo, ir tiesiog, ir aš tikrai mane ištiko šokas ir aš pradėjau iš karto rašyti, kas ir kaip, kodėl jį taip daro.